Sveiki, o jei rimtai. Šiandien noriu pakalbėti ir apie gražius dalykus, ir apie negražius dalykus. Tokia dviejopa laida, bet pradžioje apie gražius dalykus. Savaitgalį Raudondvario dvare, menų inkubatorijoje, Kauno rajone, įvyko tautinių šokių kolektyvo Vėjo malonėlis 20 metų jubiliejinė šventė. Dvidešimt metų, kaip egzistuoja kolektyvas, iš tikrųjų labai graži šventė, be didelės pompastikos, bet labai šilta, apturėjau didžiulį malonumą ir širdis džiaugiasi matant, kad yra nauja šokėjų karta, kad vaikučiai, maži vaikučiai jau yra pamilę tautinius šokius, jau jie šoka ir yra, kas perims ir tęs tautinių šokių tradicijas. Aš visada sakiau, kartojau ir kartosiu ir dar galiu pakartot, kad valstybė turi puoselėti savo tautinę kultūrą, etninę kultūrą, savo liaudies dainas, senovinės dainas, šokius, kalbą, istoriją, paveldą. Nes be visų šitų dalykų tauta yra ne tauta ir tiesiog praranda valstybė. Tie, kas naikina visus šituos dalykus, jie yra užsimaskavę valstybės naikintai. Ir tokia šventė, kaip Vėjo malonėlio šventė, tikrai graži, kur vaizdus dabar šitos ir matote, ir surinko pilną salę žiūrovų. Pilna salė gerbėjų. Tikrai mane labai labai pradžiugino ir aš matau, kad Lietuva gyva, Lietuva myli savo tautinę kultūrą, myli savo šokius ir jos dar ilgai ilgai šoks, reiškia ir valstybė bus gyva. Nežiūrint su sunkumais, su kuriais tenka susidurti dabar. Sėdėdamas tam Raudondvario dvare, tam menų inkubatoriui, prisiminiau, kaip būtent tas menų inkubatorius, dar man būnant vicemero, buvo apleistas, apgriuvęs, ten buvo ardomos mašinos, visam tam Raudondvario apleistam, apdaužytam dvarui tuo metu, kuris priklausė inžinierijos institutui, vadovavo konservatorius Rutkauskas, ten jų brolis nelegaliai užsiminėjo tokią veiklėlę, buvo išdaužytos vitrinos oranžerijos, sudžiuvusios palmės, visa pilis buvo labai apleista. Ir tuo metu aktorius Venslovas suorganizavo ten festivalį Pilies akordai ir tose apleistose erdvėse skambėjo kvarteto muzika, eilės ir aš galvoju, kodėl čia viskas taip sudaužyta. Kam čia priklauso? Išsiaiškinęs, kad priklauso Žemės ūkio akademijos inžinierijos institutui, pradėjau žygius, kad visas šitas Raudondvario dvaras pereitų savivaldybės žinion. Kaip nekeista, meras tuometinis prieštaravo tam. Dabartinis meras, kuris buvo tuo metu administracijos direktorium, irgi, oi, kam čia reikia, čia nereikia, čia nepradėk, čia. Visi kažkodėl labai skeptiškai tą žiūrėjo ir aš vienintelis tiesiog tuo metu suderinau su pažįstamu, neslėpsiu, ministru tuometiniu kultūros ministru Jučiu, sutikimą, kad kultūros ministerija neprieštarauja, kad savivaldybė perimtų savo žinion šitą kultūros paveldos objektą. Tai buvo pirmas žingsnis, vėliau ir Žemės ūkio akademija
sutiko, kad mes perimtumėm ir toliau prasidėjo žygį, ir mano iniciatyva buvo tada priimtas ir tarybos sprendimas, kad savivaldybė neprieštarauja perimti visą šitą objektą savivaldybės žinion. Ir prasidėjo procesas, kuris dabar po 15 metų štai yra puiki kultūros oazė. Ten yra ir mero reprezentacinė salė, savivaldybės reprezentacinė salė. Ten yra ir muziejus perkeltas, ir civilinės metrikacijos skyrius. Ten veikia dabar oranžerija, jau ir restoranas, menų inkubatorius. Visa tai, ką tais laikais vietiniai spaudoja, aš viską išdėščiau savo vizijose ir jos tapo kūnų. Ir man tikrai labai smagu, kad mano idėja liko įgyvendinta, nors ir pradžioje susidūrėm su nemažai sunkumais. Aš asmeniškai buvau apkaltintas, kad aš noriu ir konservatoriai čia apkaltino, kad aš noriu ir pasisavinti visus rūmus ir ten padarysiu savo namus ir viešbutį ir dar visokių klėdėsių jie ten prikalbėjo. Bet šiandien tai yra puiki, fantastinė vieta, graži vieta, ne tik Kauno rajono žmonėm tarnaujanti visai Lietuvai. Ir man labai smagu. Antra vertus, kas liečia tautinius šokius, tautinę dainą, aš daug koncertavęs užsienyje pastebėjau, kad emigravę lietuviai labai, labai myli tautinį rūbą, tautinius šokius ir paskutinis padėkos dienos renginys Čikagoje neapsėjo be lietuvių, tautinių šokių kolektyvas, tenais pasirodė pagrindiniam tam renginį, buvo parodytas per Amerikos televiziją ir aš labai džiaugiuosi, kad lietuviai, kai kurie net ir labai daug metų nebuvo Lietuvoje, o kai kurių ir apskritai nebuvusi Lietuvoje yra, šoka tautinis šokis, puoselėja lietuvybę, myli tautinį rūbą ir čia yra tikrai dar viena puiki ir gera žinia. Jeigu kalbėt, mes kalbam apie emigrantus, tai yra mūsų lietuvius emigravusius. Bet čiagi mes žinome, kad visoje Europoje imigracijos tas mastas toks nemažėja, vis brukama mums, prisidengant žmogaus teisėm, brukama imigrantų. Ir man tokia mintis kilo. Kuris iš jūsų galvojate, kad tie imigrantai, nesvarbu, iš kokios valstybės atvykę, jie puoselės mūsų kultūrą, mūsų istoriją, mūsų tautinius šokius, mūsų dainas. Jie gerbs mūsų vėliavą, mūsų himną. Kai jau dabar matome vietiniai mankurtai ir išdavikę trypę vėliavą, tyčiojasi iš jos, tyčiojasi iš himno, tyčiojasi iš mūsų tautinių vertybių, kultūros ministras, privalantis puoselėti visus šitos dalykus, nutraukė finansavimą tautinės muzikos festivaliui Skamba Kankliai, nutraukė finansavimą Čiurlionio festivaliui, mūsų turbūt garsiausiam pasaulio kompozitoriui ir dailininkui. Kai diena iš dienos naikinamos kultūros vertybės, nacionalinis muziejus pervadinamas į kažkokį bilę kokį, net nedrįstų pasakyto pavadinimą. Vilniaus Gedimino pilies kalnas atrodo apgailėtinai. Ir jeigu sudėti visus tos taškelius į bendrą mozaiką, matai, kad kruopščiai, nuoširdžiai visus tuos metus kažkas ėjo ir griovė po kampuką mūsų kultūrą, mūsų istoriją, mūsų kalbą, visą lietuvybę. O išvertus į tokią bendrinę kalbą, tiesiog valstybė. Ir kai matai, kad tie patys veidai Seime sėdi 30-25 metus, tiesiog labai lengva identifikuoti, kas tie žmonės, kurie taip elgiasi. Imigrantų prisileidę vokiečiai,
kenčia dabar nuo nusikaltimų bangos, nuo prievartavimų bangos, nuo plėšimų. Lygiai taip pat gyvena ir švedai, nors prieš dešimtmetį jie gal įsileido gal 10 000 pabėgėlių. Ir dabar jau su tą 100-tūkstantinę gerai ginkluotų nusikaltėlių armiją nesusitvarko. O pas musgi socialdemokratai aršiausiai kvietė. Mūsų namai, jūsų namai. Tai yra norėjo, žargonų kalbant, praskiesti valstybės žmonės kitataučiais, kurie absoliučiai negerbs ir nepuoselės šitos valstybės. Ką jau dabar matome? Jau turime beveik 100 000, netoli 100 000 imigrantų iš Baltarusijos, Rusijos, iš Ukrainos, bendroji sumoj, kurie kalba rusiškai pagrindė visi ir net nesiruošia mokytis lietuviškai. Turime įvairiausių musulmoniškų kraštų, įvairiausių imigrantų, kurie irgi prisižiūri tik savo tradicijas ir savo kultūrą. Ir čia yra invazija ir okupacija. Taip galėčiau pavadinti šaltoji okupacija. Be ginklų, be tankų, be patrankų, be raketų. Bet tai yra okupacija ir mes privalom nuo viso šito gintis. Ir mes privalom vėl gražinti kultūrą, kuri, dar kartą pakartosiu, visą nepriklausomos Lietuvos 30-metį buvo griaunama. Dar tarybiniais laikais kiekvienam kaime buvo kultūros centras. Su savo kaimo kapela, su moterų ansambliu dainų, su choriuku, su vaikų šokių grupė. Ten vyrė gyvenimas, ten dirbo vadovai, ten kaime buvo paštas, ten buvo ambulatorija. Kiekvienam kaime. Dabar nėra nei kultūros centro, kai kur likę kažkokie filialiukai, be jokio savarankiškumo. Meno kolektyvų beveik neliko, ambulatorijų neliko, paštų neliko. Tai yra darbo vietos kiekvienam kaime. Ir tam kiekvienam kaimukė tiesiog nėra ką veikti. Reiškia, jaunimas išvažiuoja ir kaimas miršta. Valstybė išlėto marinama. Ir daugiausiai prie to, prie tos vadinamos optimizacijos, taupimo, prisidėjo liberalai, kurie sako, kad viskas, kas privatu, yra labai gera. Tie patys jau dabar su leftistėje ir su liberalėje save vis dar vadinantis konservatoriai, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, tie patys raudonieji socialdemokratai, šitie mankurtai išvežiai išlindę, kuriems tik vienas klausimas narkotikai rūpi. Ir kaip apsisvaigint greičiau, legaliai, Laisvės partija ir visokie kitokie veikiai, kurie dabar perbėgo į visokias kitokias partijas ir ten daro tą patį, ką ir darė. Apsidairykite aplinkui, kiek per 30 metų sugriauta žmonėms reikalingų paslaugų, kiek sugriauta darbo vietų provincijai. Tiesiog atšviežinkite savo atmintį. Apsidarykite aplinkui, kaip neliko lietuviškų pavadinimų, restoranų, kavinių, viešbučių pavadinimuose. Kiek klaidų daro sisteminiai žiniasklaidai rašytojėliai tie visokie. Ir neliko lietuvių kalbos specialistų nei savivaldybių administracijose, nei spaudoje, niekur. Iš kiekvieno kampo Lietuva graužiama. Ir tą graužia atėjūnai okupantai su vietiniu, jau išvardintų partijų veikėjų, išdaviko pagalba. Kitaipgi šito proceso nepavadinsi. Juk negali sakyt, kad jie visi kvailiai ir nesuvokia, ką daro. Kai kurie dar labai aiškiai pateisina savo veiksmus, sakydami, kad taip yra pigiau.
kad jie daro tos veiksmus nevatai taupimo sumetimais. Ir kai pamatai, kad jie sako, kad pigiau yra valstybę sugriauti, tai yra tiesioginis prisipažinimas, ką visos šitos išvardintos partijos čia veikia. Kai kurie suprasdami labai aiškiai, ką daro, o kai kurie dėl savo menko išsilavinimo net nesuvokia, ką daro ir atidirbinėja tiesiog už judo sidabrinius.